Europos turės, tai prieš išvykstant sakėt, kad gyventi ir netrinktinės ir mirė. Nu, dar dabar skaičiuojamės, nėra viskas prarasta vėl. Visada gyvenime, jau kai yra labai blogai, dar ir vis tiek yra galimybė. Dabar mums reikia tik tai didesnį skirtumą, jeigu laimėtume visas tris rungtynes, būtume, manau, kad taip dėliotųsi, kad būtume tam sukūrį, reikia visur vienu tašku laimėti daugiau negu pralaimėjom ir užtat mane biškai papikino netgi tas pralaimėjimas Italijoje, kur mes turėjom paskutinės tas šešias sekundės ir metėm nesimoningą kažkokį metimą, jo neįmetėm, kur galėjom besivestarį skirtumą mažesnį, bet dėja tas jau buvo. Na, žiūrim optimistiškai prie, ką daryti, nepasisekė. Nepasisekė, sakysim, jau antro kelny vėl paleidom vadeles, aišku, paskui grįžome rungtynės. Sėkmės atveju buvo net gal 4 šansai, kai galėjom užsikabinti. Deja, neišnaudojom, trūksta. Kažko trūksta truputėlį ir nors tu ką ir nevyksta. Va tą perlaužti dalyką. Na, bet ką, dabar palikim gal Europos taurę, žiūrim, koncentruojam iš čia. Kai taurėje žiūrėsim, ką mes ten turim. Aišku, reikia laimėti, ir čia daugiau nėra jokių klausimų. Tai Lietkabelį buvo pranešęs, kad Adas Juškevičius vienas iš lyderių LKL rezultatyviausias krepšininkas palieka. Ar tai kažkaip palengvino jums? Na, žinoma, jau čia nėra ką ir sakyti, kito atsakymo nėra. Aš aplamai manau, kad apie Adą susidariau visai kitą nuomonę dabar, tokį, kokį anksčiau pažinojau. Sakysim, gal sakyti, turintį individualų meistriškumą, bet ne visiškai visada suprantantį rungtynių svarbą ar panašiai. Jis, aišku, individualiai buvo stiprus, bet dabar aš pasmės porą metų kardinaliai pakeičiau nuomonę apie jį, nes jisai tvarkingas, pareigingas, kiek girdėjau, gerai treniruojasi, supranta, ką daro. Mes matėm ir rinktinėje jo žaidimą, mes matėm ir Panevėžį, tai labai geras žaidėjas ir tai, pavyzdžiui, labai didelė netektis. Na, mum ką, šiuo atveju mum gerai, nu, bet pavyzdžiui, nėra gerai. O kokie bus pagrindiniai akcentai šitos rungtynės? Jis pastarasis laimėjo prieš Lietkabelį, bet pirmas tikrai pralošė. Na, jau pasikeitė ir matom ir ta, kaip aš minėjau, Sereikos gal žodžius pasakysiu. Nelabai yra svarbu, kai žaidi spalį, svarbu, kai žaisi gegužį, nes daug kas keičiasi. Ir šiuo metu ir mūsų komandos stilius, sakykime, pasikeitė ir žaidėjų, kai kurių teko atsisakyti. Na, va, šitą, sakykime, išėjimas vieno iš pagrindinių žaidėjo Ado iš Vandžio keičia tą jėgų santykį, bet aš neskaitau, kad mes turim kažkokį pranašumą. Taip, mes turim pranašumą kaip komandą, kadangi žaidžiam namuose, o šiaip krepšininkai, komandos atžvilgiu, visų pažinių atžvilgiu, mes neturim pranašumą, tą turim įrodyti. Kaip vienos rungtynės vėl viskas iš pradžių. Na, mes ruošėmės ir man reikia grįžti į tą, sakykim, tą lygį, kur buvom truputėlį užkabinę prieš naujus metus, kur buvom, na, jau ir gal taip solidžiau žaidėm ir nebuvo tokių duobių, na, reikia grįžti tą stabilizuoti komandą ir šitos sunkinės vienos iš tokių, kur mes turim tą įrodyti. Ar pagrindinis pasikeitimas Lietkabelio žaidime tai, kad jie pradėjo žymiai greičiau žaisti? Taip, jie pradėjo aktyviau gintis, jie pradėjo stipultuoti, pick and roll gynybas ir bėgai greitai, aišku, naujo trenerio atėjimas, mes žinom, Ramūnas geras treneris, turi savo taktinių sumanymų, jie žaidžia aktyviai, pasikeitė polimo kai kurias kombinacijas ir bėgai greitą, atsirado pasitikėjimas, ko neturėjo paskutinius porą mėnesių, bet dviejonių žino, ką daro, meistriškumą jiems užtenka, ar užteks fizinių galių, mes nežinom, nes vis tiek komanda tokia, sakysim, solidaus amžiaus. Ir gal, sakysiu, nedidelė paslaptis, mes stengsimės, kadangi mes turim rotaciją 12 žmonių, nors mums kokie 3 stabiliai nesužaidžia taip, kad norėtume, bet mes neatsisakom savo tos rotacijos ir bandysim savo agresyvumą, aktyvumą. Na, įrodyti tą panašumą, vis tik mes, nors ir nesam labai jau jauna komanda, bet jau nesam negu Panevėžys. Turėt pretenzijų atakuojantiems gynėjams, ar negalvojat šitoje pozicijoje Mindaugą Girdžiūną daugiau pabandyti? Galvojame, 2 rungtynės tą darėme ir aš manau, kad mes į priekį pasakysiu. Manau, kad mes rytoj startuosim su jo antroje pozicijoje, nes jau tokias užmačias turim, nes aš kaip treneris norėčiau, aš matau jo potencialą ir man norėtųsi, kad tas įėjimas į mūsų komandą tiek Butkevičius, tiek jau būtų greitesnis, nes dabar jie vyrai atsakingi, jie
nenori kažko padaryti, ko jie gal nežino, nes, aišku, komanda pasikeitė, jie per daug komandų nekeidinėja, taip, kad jie neturi labai kažkokios didelės patirties, kai kas metais keiti komandą, kaip greitai integruotis į naujos stilius. Reiškia žaidimą, tai jiems truputėlį problematiška, bet mes norėtume pagreitį tą visą procesą, tai bandom čia. Aš manau, kad mes surasim jam vietą, nes jis turi labai didelį potencialą. Ačiū.